Tai mums reikės šviežių morkų sulčių, pipirų, druskos, kalendros, cinamono, šviežių čiobrelių, krapų, obolių. Kol obolius ruošiu, aš uždėsiu virti morkų sultis. Šiek tiek suteiksiu skonio, įdėsiu šviežią čiobrelį, krapų, kalendros, cinamoną. Ir vienam puslitriui 5 gramus druskos. Išspaudžiam obolių širdį, jinai mums nereikalinga. Naudoti rauginimui rekomenduočiau kuo rūgštesnis obolius. Ir visą obolių masę aš užpilsiu užkaitintom morkų ir prieskonių sultį. Kad visi obuoliai būtų amsinti, aš uždėsiu ant jų lėkštę ir paspausiu. Taip šios obuolius laikom kambario temperatūroje apie savaitę, kada pradeda rūgimo procesas, tada šaltai. Ir taip galim laikyti šaldytuve, uždengus, sandariam indę, mėnesį, du, gal netgi ir tris. Tai skanių obuoliukų.